Labas vakaras, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai. Savaitgalio pabaigoje dar vienas BetSafe LKL krepšinio lygos mūšis. Sakau sveiki, atvykę Aukštaitijos sostinę Panevėžio Cido arenoje. Šį vakarą kaimynų derbis. Užsivedęs, labiau motyvuotas, kietesnio charakterio yra Bauenas, kuris baigia dabar ataką dėjimu iš viršaus po krintą. Žemaitis laisvas, ne, renkasi Bauena, šis iš viršaus. Neatskinka nuo suolo kelią Antanas ir Eirika. Mavras su Morrisonu žaidžia pick and rollą. Leidro priimt arčiau krepšio, Morris. Šaulys. Jo, dvi taškis. Iš tų, kurie dabar yra aikštėje, Bauena suolo pasakinas Eirika. Tarolis drąsiai ateina į pagalbą, Antanas Sudras ir niekas nepasaugo. Nesumeta. Tarsi šiandų mačiukai. O gynyba yra keura. Gynyba yra keura, Pauliaus Vali. Čia pučia Igna Vaitkų, Donatas Tarolis. Nesikeičia gynyboje lietkabeliečiai, lieka su savo žmonėmis tik dabar. Tik dabar prieš Stankevičių ateina. Džemaras Vilsonas, kaip praėjusiame sezone Lamelo Bolas darydavo, o čia iš viršaus. Mindaugas 8, Arvino Urbučio sąskaitoje 7. Alejup iš viršaus. Donatas Tarolis sukuria gražiausią šių rungtynių epizodą, kad Džiulis prašo pražangų. Vilepičių jie nėra, jo ir nebuvo. Europos taurės turnyre, čia Simas Jasaitis, nagis nepavyksta. Tarolis iki galo ir vėl keura baudos. Atkovojas du kamuolius ir du praradęs Bauenui, per aukštas parašiutas, bet ten susidėlioja situacija. Vilsonas lieka. Urbutis prie Vilsono, Donatas Tarolis antrą kartą parašiutą įsodina į... Perelas. Iki galo, gražus Vilepičius. Už Udrą greitesnis Pranas Vilepičius. Antras Antano Udro blokas šiose rungtynėse. Udras. Iš toli pataiko šiauliečiai dar kartą. Rokas Stankevičius renka dešimtą. Taupo laiką, Lietkabelis, Kulvietis. Turi Bauenas laikyti rankas aukštai, Valinskas. Pataiko Paulius Valinskas. Tai praktiškai Valinskas nepataiko, Tarolis spėja. Tai pro darbitrai spėja įkraut kamuolį iš viršaus 81-73.